Tu tikrai taip manai? Yeah! Pandžioju užaktus galandų pelius, nors aš uždarytas, aš toks pat baisus. Aš maldos krūgos, aš vadų vaikus, pažiūrėk į vedrodį ir į tave nepanašuos. Pandžioju užaktus galandų pelius, nors aš uždarytas, aš toks pat baisus. Aš maldos krūgos, aš vadų vaikus, pažiūrėk į vedrodį ir į tave nepanašuos.